ugdymo plėtotės centras birželio mėnesį organizuoja vasaros kursus bendrojo ugdymo mokytojams, mokyklų vadovams, savivaldybės švietimo padalinių specialistams. Kursų tema – ugdymo turinio kaita – metodai, priemonės ir mokymosi aplinkos. Kursai vyks įvairiuose Lietuvos miestuose, regionuose ir nacionaliniuose parkuose – Druskininkuose, Palangoje, Vilniuje bei Kauno Marių, Sirvėtos, Varnų, Žagarės regioniniuose parkuose ir Aukštaitijos, Žemaitijos, Dzūkijos nacionaliniuose parkuose. Kviečiame mokytojus mokytis, atrasti, diskutuoti, kurti ir tobulėti kartu. Visą išsamią informaciją rasite ugdymo plėtotės centro svetainėje. Tai vat vėl edukaciniai erdvei be galo tinka.